Galiu kalbėti. Sveiki visi. Labai malonu. Čia galiu nuleisti. Tonai. Sveiki visi, labai malonu, kad taip gausiai susirinkot. Matote, kad šį kartą knygos ir mano pristatymas ir susitikimas su jumis yra šiek toks improvizuotas, televizinis, covidinis, arba skirtas tiems, kurie labai norėtų būti kartu, bet negali dėl tam tikrų priežasčių, nespėjo, tiesiog galbūt ir žiūri prisijungę su mumis iš kitų šalių, miestų ar netgi, nežinau, žemynų. Nes, kiek žinau, draugai žiūrės ir iš Australijos, ir iš Pietų Amerikos, ir iš kitų įvairiausių regionų, todėl linkėjimai visiems. Ir labai malonu, kad iš tikrųjų susitikome gyvai, nes aš labai tikėjausi, kad ta diena išauš. Bet aš galvau, kad mes šiek tiek labiau būsim užstrigę ir nebus tos progos pasimatyti gyvai. Taigi labai džiaugiuosi iš tikrųjų, labai ačiū visiems susirinkusiems, mano knygų gerbėjams, skaitytojams, Patreon žiūrovams, YouTube istorijų žiūrovams ir apskritai mano istorijų mėgėjams, ar netgi tiems patiems žmonėms, kurie skaito mano rašinius, kurie kiekvieną savaitę publikuojami Delfi Plus portale. Taigi labai daug įvairiausių yra, kaip sakau, kanalų, platformų, per kurias mes galim susimatyti, per kurias jūs galite girdėti, matyti mano istorijas. Ir todėl, kaip sakoma, vis tiek didžiausia yra vertybė, kad kadangi susitinki su savo žmonėmis, kuriuos pamatai, kurie skaito, kurie domisi ir kurie gali tau užduoti gyvą klausimą. Taigi šiandien labai lauksiu jūsų visų klausimų, kaip įmanoma daugiau, būkite drąsūs, duosime mikrofoną, galėsite klausti visko, ko norite. Turėsime ir keletą svečių. Du Lietuvos pareigūnai, turintis tikrai ką papasakoti ir turintis ką jums atsakyti. Taigi tiesiog nesikuklinkite, klauskite. Ir aišku, labai lauksiu visų rašytinių klausimų. Tai yra transliacija, kuri šiuo metu yra vykdoma, vyksta per mano kanale. Ir todėl labai labai tikrai lauksiu drąsių, atvirų, konkrečių klausimų. Jeigu bus nesamoningi klausimai, tiesiog juos neatsakysim ir viskas. Nieko neblokuosim, nieko nedarysim ir nereaguosim tiesiog. Taigi, turbūt trumpai gal reikėtų pasipasakoti apie knygą. Mūsų šiandien iš tikrųjų turėjo būti čia kur kas daugiau, bet kadangi yra situacija tokia, kad knyginas nėra didelis, yra tas laikotarpis toksai, kaip yra didžiuliai ribojimai ir jūs neįsivaizduojat, kiek kainavo pastangų suorganizuoti šitą susitikimą. Apie tai galima būtų parašyti atskirą planetę knygą, nes jau labai labai buvo toks taškas pasiektas, kad iš jūs galvojau, kad mes net nesusitiksime, bet ačiū Dievui taip įvyko ir todėl padarėm dvigubą šuvį, tai ir susitikome gyvai ir galų gale dar netgi transliuojame ir tai gali matyti visi žmonės, kurie šiuo metu sėdi savo patogiai įsitaisę prie telefonų ar prie planšečių, ar prie kompiuterių, ar prie kitų reikalų. Galbūt net jiems ir kažkuria prasme yra smagiau, jie iš namų gali gerdami kažkokį savo mėgstamą gėrimą tai daryti ir tai matyti. Ir trumpai apie knygą. Labai daug nenoriu pasakoti ir atskleisti to turinio, nes tikiu, kad yra žmonių, kurie neskaitė šitos knygos ir kurie galbūt tikisi dar paskaityti per artimiausią laikotarpį. Knyga jau yra prekyboje, internetinėje prekyboje ir vienas iš pirminių kanalų, kur prasidėjo prekyba, tai būtent šitas knyginas yra knygos LT. Ir pati knyga yra jau devintoji ir man visą laiką labai yra sunku kalbėti apie pačią knygą, kaip tiesiog pačiam reikia pristatyti. Bet pasakysiu, kad tai knyga apie kamuolinių grupuotę, Kauno miesto vieną garsiausių grupuočių, netgi sakyčiau ne Kauno miesto, bet Lietuvos mastu, europiniu mastu. Ir
Aš labai paskutiniu metu ir paskutinėmis savaitėmis klausinėjau žmonių, sakau, papasakokit, kas jums labiausiai patiko toje knygoje arba nepatiko. Nes jau turiu ne vieną draugą, bičiulį ar šiaip pažįstamą, kuris sakė, yra skaitęs. Ir mano iškart buvo kontroliniai klausimai, sakykit, kas patiko, kas nepatiko, nes na, tiesiog labai yra įdomu ir noras yra sužinoti. Nes visgi tai yra devintoji knyga ir norisi kiekvieną kartą kažko išmokti, pasimokyti. Nes ir aš manau, kad dar iki šiol darau kažkokių tai klaidų, nes tobulybė ir ribų niekada nebuvo ar nebus. Čia turbūt pas visus taip yra. Taigi, devintoji knyga ir jinai yra visiškai kitokia, kaip man pasakojo žmonės, kurie skaitė tą knygą. Jinai skiriasi gerokai, tarkim, nuo tikrosios daktarų istorijos. Turbūt ekrane vat, galėtumėt pamatyti mano visų knygų viršelius, nes už tai, kad tų knygų tikrai buvo ne viena, ne dvi. Ir žmonės dažnai klausia, kaip atrodo jūsų antroji, trečioji knyga, taigi tai, kas dabar vat, mato transliacijoje, tai gali pamatyti visų knygų viršelius. Taigi, sakykim, kad devintai knygai reikėjo labai labai pasistengti, pasiruošti ir save nuteikti, kad vėl eilinį kartą jumis nustebinti, jums kažką suteikti tokio įdomaus, žavaus, įtempto, arba kad jums būtų iš vis įdomu skaityti mane. Tai aš tikrai turėjau labai daug prakaito, kol man reikėjo padaryti šią knygą, bet aš iškart tikėjau, kad šita knyga sudomins skaitytoją ir kaip jau rodo paskutinių savaičių rodikliai, kad visgi praeitą savaitę buvo tokia savaitė, kad mes nusileidom tik Valdo Adamkaus biografiniai knygai. Tai aš manau, yra labai daug. Visgi Lietuvoje reiškia kriminalinės istorijos skaitytojus domina ir atrodo, kad mano istorijos visgi dar įdomia žmonėm. Todėl aš pradedu galvoti, kad ta dešimtoji ateinanti knyga turbūt gal ir nebus paskutinė mano knyga, bet kartais susimastau, kad gal reikėtų parašyti dešimtą knygą ir iš vis baigti šitą visą savo veiklą ir pereiti kitus galbūt istorijų pasakojimo būdus. Bet manau, kad dar tikrai neuždarysim su knygomis situacijos, nes aš matau, kad knygą skaito tikrai daug labai jaunų žmonių. Jie gilinasi, jie nori to žodžio, kaip sakoma, rašytinio, nenori vien tik tai transliacijų ar Patreono kažkokių filmų žiūrėti, jiems yra įdomu tai, kas yra parašyta ir aš labai vertinu. Nes aš visada sakiau, kad aš pirmiausia esu rašytojas, aš tikrai nesu ten blogeris, interneto, YouTube'o kažkoksai filmų autorius ar dar kažkas. Taip, aš juos darau, bet aš pirmiausia savęs skaitau ir laikau kaip rašytojų, taigi man tai yra svarbiausia, tarkim, mano veiklos sritis ir sfera ir todėl aš su kiekviena knyga, su kiekvienu knygos pasirodymu esu labai labai džiaugsmingai nusiteikęs ir aišku, šiandien netgi jaudinuosi, nes visgi susitikau su savo skaitytojais ir tai man yra labai didžiulė laimė. Taigi ir taip, jeigu trumpai, tai devintoji mano knyga yra apie kamuolinių grupuotę, apie grupuotę, kuri tikrai buvo viena mislingiausių, viena pavojingiausių, ne tik tai Lietuvoje, bet ir Europoje, apie kurią pasakoja pareigūnai, apie kurią pasako šį vakarą šalia manęs štai šioje kėdėje atsitursiantis vienas ir kitas pašnekovai. Ir todėl labai labai plati, tarkim, buvo paimta skalė istorijų ir viena iš tų istorijų, kur toks nukrypimas buvo, tai šiek tiek norėjau pažvelgti ir į lietuvišką futbolą, tai yra ta situacija, kuri šiuo metu yra kartais apgailėtina, skausminga, gėdinga, arba yra tokia verta didesnių diskusijų. Taigi tikrai nukrypau ir į futbolo pasaulį. Kas ten parašyta ir apie ką jūs galėsit paskaityti knygos puslapiuose. Vieniems labai patiko apie korupciją futbole, kiti sakė, kad tai buvo nuobodžiausia knygos dalis. Tai vertinti kiekvienam savaip. Ir aš manau, tik tai jūs pasakysite, kaip ten jums patiko, kuri vieta ar ne. Aš kaip visą laiką laukiu jūsų komentarų, žinučių, nes man tai yra labai svarbu, nes tai mane skatina toliau žiūrėti ir dėlioti tolimesnius savo darbus. Na ir štai, ir manyčiau, kad galim pasižiūrėti ir dar prisiminti mano knygos trailerį, kuris iki šiol yra YouTube ir galbūt kai kam ir iki skausmo gerai pažįstamas. Ir tuo tarpu galėsim pasišnekėti su pirmoju svečiu, nes nėra čia ko laukti. Taigi laukiu klausimu. Policija, darom duris! 20 sekundžių durų darymui! Galite dar daugiau informacijos susirasti ir ją perskaityti sužinoję mano naujausią knygą.
Ir būtent knyga, tai yra devintoji mano knyga, kamuoliniai prie bausmės linijos. Taigi šalia manęs šį vakarą vienas iš kelių mūsų svečių, tai yra mano senas bičiulis, kai kurių mano knygų netgi ir pašnekovas ir kai kur netgi mane pakonsultavęs žmogus, tai yra Visvaldas Račkauskas, buvęs Lietuvos policijos generalinis komisaras, 13 metų šalies kriminalinės policijos vadovas. Taigi, kaip matote, labai rimta figūra ir malonu labai Visvaldai matyti patį. Ačiū. Žmogus atvažiavo specialiai iš Vilniaus, tai daug ką pasakantis dalykas. Nes yra nemažai žmonių, kurie gyveno Kaune ir vis nesuspėjo pasirodyti, arba nebenori, nors sako, visą laiką atvyks ir atvyks į tam tikrus mano knygos ar tam filmo pristatymus, bet kažkodėl nesigauna dėl tam tikrų priežasčių. Tai čia buvo toks akmenukas kai kuriems žmonėms. Taigi, Visvaldė, norėjau paklausti, kaip sekėsi keliauti? Valandą laiko. Ilgokai. Užstrigau Kauno prieigose. Kurioje vietoje? Savanorių? Prieš savanorius. Tai lygiai taip pat ir man ta pati situacija buvo. Svarbiausia, kaip sakome, tiek vietų laiko. Įkaitęs, bet gyvas. Taigi norėjau turbūt pirmiausia paklausti, kokias mintis vat, pačiam sukėlė knyga. Tikiuosi, perskaitėte. Taip. Labas vakaras visiems, labas vakaras Dailiau. Iš tikrųjų, perskaičiau knygą ir pirmiausia, noriu padėkoti tau, Dailiau, žiūrovo akivaizdai, už tikrai didelį atliktą darbą. 9 knygos, tai yra tikrai labai daug, bet manau, kad esu įsitikinęs, kad ne knygų skaičiuje išleistų yra esmė. Esmė yra būtent jų turinyje. Ir perskaičius šitą knygą, iš tikrųjų, sudaro daug tokių nuomonių, daug įspūdžių, daug išvadų apie Lietuvos nusikalstamo pasaulio veiklos raidą Lietuvoje. Sakyčiau, kad norėčiau pagirti, kad ir skaitytojams pasakyti, kad iš tikrųjų buvo atliktas paties labai milžiniškas darbas, renkant dokumentinę faktinę informaciją iš viešų šaltinių. Vieši šaltiniai tai yra tiek knygos, tiek spauda rašytinė, tiek internetiniai portalai, tiek socialiniai tinklai. Ir visą tai reikėjo sudėlioti laike. Maždaug tai apima 30 metus. Kitas dalykas – tai informacija iš gyvų informacijos šaltinių. Tai pokalbiai, apklausos žmonių, liudytojų, tai buvusių teisėsaugos pareigūnų, dirbančių teisėsaugos pareigūnų, buvusių nusikalstamų grupuočių narių. Ir aišku, knygoje neatskleistų šaltinių, tų žmonių, kurie nenorėjo dėl vienokio ar kitokio aplinkybių savęs paviešinti. Aš nesu etatinis Dailiaus Dargio knygų pristatinėtojas, tačiau iš Kaune esu antrą kartą, kuomet buvo pristatyta knyga apie agurkinius, šiandien apie kamuolinius. Prieš tris metus, taip. Aš vertinu šitą knygą kaip labai išmanų autoriaus gebėjimą išanalizuoti visą tą surinktą mano išvardintą informaciją su gyvais liudytojų parodymais, ją susisteminti ir pateikti skaitytojui kaip vientisą visumą. Dailius šitoje knygoje nieko nekaltina, nieko neteisė. Tiesiog pateikia faktus, aprašo tos įvykius, kurie vienas su kitu priežastiniu ryšiu susiję, nukrypsta į atskirus personažus, įvardintamas jų pavardės, pareigas ir kontaktus jų buvusius arba jų atsiradimus tam tikroje vietoje, tam tikrų laikų, bendravusius vienai par kitaip su nusikalstamo pasaulio grupuočių lyderiais ir veikėjais, tačiau jų neteisė. Palieka skaitytojui pačiam nuspręsti, kodėl tas ar vienas ar kitas žmogus būtent atsidūrė toj situacijai. Ir ar tai turėjo reikšmės, ar tai neturėjo reikšmės tolimesnei nusikalstamos grupuotės veiklai, jų vystymuisi arba netgi nusikaltimų padarymui. Knygoje Dailius smulkiai atvaizduoja kamuolinių vystymusi evoliuciją nuo automobilių vagysčių Lietuvoje,
Nuo automobilių vagysčių Skandinavijos Europos valstybėse iki stambaus masto narkotinių medžiagų kontrabandos į Skandinavijos valstybės, o būtent į Švediją ir Norvegiją. Vien nuo 2006 iki 2014 metų Skandinavijos valstybėse galėjo būti realizuota apie 2,5 tonos metamfetamino iš Lietuvos. Mano nuomonė, autoriai pavyko atskleisti istorinės, socialinės, ekonominės, kriminalinės bei kitokias šių organizuotų nusikalstamų grupuočių, tai būtent kamolinių ir agurkinių, tapusio Lietuvoje, sakyčiau, savotiškų reiškinių suformavimo, vystymus ir neišvengiamo žlugimo sąlygas. Autorius pateikė knygoje agurkinių ir kamolinių grupuočių skirtumus, panašumus, maskavimosi būdus, polinkius ir kitas savybės, ir tai atspindi būtent Lietuvos organizuoto nusikalstamumo šaknis. Norėčiau paskaityti, aišku, visi čia turbūt daugumoje yra skaitę šitą knygą naujausią, tačiau... Gal paklauskim, kas man... vat skaitė iš čia susirinkusiojo? Klauskim. Dar tik skaitysim. Lioks. Jeigu neskaitė, aš norėčiau paskaityti vieną tokią ištraukėlę iš knygos, kuri man labai užkliuvo ir kuri, manau, tos, kiek čia kokių 20 eilučių, jos tiesiog savotiškai iliustruoja knygos turinį. Ir taip, puslapis 67 knygos. Žmonės šneka, kad kriminalistai vos ne varlę atkasė. Kai kurie asmenys apie tai pašnipždomis kalbėjo. Kaip ir sklandė kalbos, kad jiems ir Smauglio, ir Juršos, netgi Bakano vis dar neskleistas žmogžudystės, lyg ir bandė priskirti, kalbėjo kamalinių aplinką praeityje iš arti matęs buvęs kaunietis. Visą laiką galvojau, kaip jie taip ilgai rybina, kaip taip įmanoma, ką tokio stipraus ir įtakingo reikia turėti už nugaros, kad kas kart pavyksta prasisukti. Galima netgi techniškai sužaisti, kalbėti, apkalbėti, jog vieni ar kiti agentai, bet tokios kalbos paskleidžiamos tik dėl to, kad prasivalytum kelią prieš konkurentus. Kaune vieša paslaptis, kad anais laikais maždaug prieš 15 metų būdavo nueini, pakalbi pas pažįstamus pareigūnus ir viskas gerai. Kai išgirsti, kad Vilniaus departamentas ir jo žmonės atsistojo, supranti, jog tai jau nebe tie vartai, kad šie žmonės ką nors taip rimtai paliktų. Tikiuosi, kad vieną dieną Kaunas atsigaus. Bet jaunimas vis dar neprognozuojamas, mėgsta pasijusti esas kietas. Aš anuomet turėjau galimybę pajusti, kas yra maži ir dideli pinigai. Bet žinokite, jog žmogaus gyvenime ateina toks metas, kai pamatai, kad šitame pasaulyje labai didelių pinigų ir nereikia. Užtenka kur kas mažiau, kukliau, o svarbiausia, ramiau gyveni. Liūdna bachūrų baigtis – dėžėje arba padvalė. Gerą frazę, ar ne? Tai citata mano paskaityta iš knygos, tai atspindi praktiškai visą, sakyčiau, evoliuciją nusikalstamos agurkinių kamolinių grupuotės ir, aišku, užprogramuota baigti. Mes labai daug turim įvairiausių linkėjimų ir pasisveikinimų iš svetur. Vat rašo per YouTube, kad žiūrim iš UK, Aivaras rašo, kad žiūri iš Prancūzijos, linkėjimai iš Berlino, Dublino, linkėjimai iš Norvegijos, iš Amerikos žiūrim. Netgi rašo, kad linkėjimai iš Danijos, o taip pat rašo, čia vienas toks veikėjas, kad linkėjimai netgi iš Pravienų. Tik tai neaišku, iš kurios kameros, arba tos lokalkės vadinamos. Jeigu dar leistum, dėliau, aš vat, į tą temą, kadangi apžvelgiai visą tą tokią didelę geografiją stebinčių ir besidominčių tamsos knygą žmonių, kurie apima ir Europos valstybės, tai būtent vieną tokį pastebėjimą savo perskaičius knygą norėčiau ir aš pasakyti, kad jinai tamstai pavyko atskleisti organizuoto nusikalstamumo Lietuvoje charakterį ir ypatumus. Skaitant knygą, man prisiminė toks atvejis, kaip 2004 metais Vilniaus oro uoste nusileido lėktuvas, atskraidinęs 12 ar 15 Lietuvos jūreivių, dirbusių laive Jalta,
kurie buvo Jungtinėse valstybėse sulaikyti ir suimti už didelės narkotikų kiekio kontrabandos gabenimą. O vėliau buvo JAV Jungtinių Amerikos valstybių teismo išteisinti pilnumai. Jie atvyko į Vilnių ir juos pasitiko giminės, korespondentai jūs ir kažkas paklausė, uždavėjom tokį klausimą. O kaip jums sekėsi ir kaip su Jungtinių Amerikos valstybių kalėjimuose, kaip jie su jumis elgėsi, tie kiti nuteistieji? O jūreiviai atsakė, mūsų visi bijojo, nes mus laikė rusų mafija. Šis pavyzdys savotiškai mane persvėjusius knygą ir prisiminus tą šitai pavardytą pavyzdį, tiesiog privertė tokią išvadas padaryti, o kaipgi tas grindžiamas bendravimas, Lietuva užsienis, Lietuva vakarai, Lietuva rytai. Ir manau, kad iš tų pateiktų pavyzdžių darytina tokią išvadą, kad pirma, dėl ko lietuvaičiai važiuoja į užsienį, tai yra dvi priežastys. Pirma, tai vykdyti profesionalią nusikalstamą veiklą vakaruose, arba kitaip tariant, daryti nusikaltimus. Ir antra priežastys, dėl ko vykstama į užsienį, tai yra pasislėpti nuo Lietuvos teisėsaugos demaskavimą arba sulaikymą, kadangi jau įvykę čia kokie tai konfliktai. O turimi nustatyti kontaktai, užmėgsti kontaktai su Rusijos organizuotais nusikalteliais, žinios apie juos, rusų kalbos mokėjimas yra reikalingi kaip savo galios pademonstravimui, o šiuo atveju, jūreivių atveju, tai tiesiog išgyvenimui ir tai padėjo. Iš knygos ir kitų pavyzdžių matosi, kad į vakarų valstybės vyksta labai didelis kiekis Lietuvos piliečių, kurie linkia nusikalsti. Tačiau iš vakarų valstybių nusikalteliai į Lietuvą įsileidžiami tik labai epizodiškai. Ir manyčiau, kad būtent konkrečių užduočių įgyvendinimui arba atlikimui. Ko negalima pasakyti apie organizuotus nusikaltelius iš rytų. Jų iš viso lietuviai neįsileidžia. Ir svarbiausia išvada, kad Rusijos visagalis nusikalstamumo institutas Vorovzakone Lietuvoje iki šiol tikrai neprigijo. Aš norėjau pasitraukti, galbūt kažkam kilo klausimų, nes nenorim, kad jūs vien tik tai liūdėtumėt arba sėdėtumėt ir klausytumėt mūsų. Prašau, vieną sekundėlę tik tai palaukite jums mikrofoną. Pakelkite dar ranką. Taip, vieną sekundę tik nekalbėkit, nes norim išgirsti. Alo. Aš galiu vaidu dabar. Dar bus antras klausimas. Nuo kada domėtis mafiją pradėjau? Taip supratau klausimą. Rimčiau pradėjau rašyti šitos tematikos surašinius ir temas 2001 metais, tai šiemet jau yra 20 metų. Tai vat kaip tik vat šiemet yra 20 metų, o jau iš vis rimtai, tai pradėjau nuo 2003 ir iki šiol atvažiuoju, kaip sakoma, toje tematikoje. Pirmoji knyga 2010-aisiais pasirodė, o šiemet yra 2021, ar ne? Ir mano 9-ta knyga, tai vat, per 11 metų 9 knygos. Tokia statistika. Gal dar turit kažkas tai? Kol kas nėra, ar ne? O, taip, klausau. Negirdim. Gerbiamas Visvaldai, klausimas jums, sakykit, gal knygoje perskaitėt kažką, kai, o jūs nežinojot, kaip patyrės kriminalistas. Tai didesnė dauguma tų faktų aprašytų, manau, kad ir nežinojau, kadangi jau kurį laiką aš nesu veikloje, esu toks pats skaitytojas kaip ir jūs. Taip kad man buvo įdomu skaityti ir aš žaviuosi, kaip jau minėjau, tuo, kad Dailius sugebėjo gauti tokius duomenis, gauti tokią informaciją. Be abejo, taip. Aš tik tai trumpai dar pasakysiu, kad dėja iš dabartinių pareigūnų buvo kviesti visi pagrindiniai asmenys, kurie dirbo ir padėjo neutralizuoti kamuolinių gaują.
Tie žmonės dirbo arba dar iki šiol dirba ir Kaune, ir Vilniuje, pačiame centrinėme policijos padalinėje, policijos departamente, tačiau jie atsisakė atvykti. Jie nenorėjo vien dėl to, kad motyvas buvo paprastas paaiškintas, kad tai nėra viena ar antroji kamuolinių byla, nes knygoje daugiau aprašoma yra ta byla, kuri šiuo metu yra teisme narpliojama Kaune, Kauno apygardos teisme, bet po naujų metų turėtų dar pasiekti labai didelę, didžioji vadinama kamuolinių byla, kurioje kaltinamųjų suole turėtų būti atsirasti arti 50-60 žmonių. Tai kiek žinau, dabar vat, policija yra didžiulis galvos skausmas, kur sutalpinti reikės tokią masinę... Tokį kiekį kaltinamųjų, nes Lietuvoje analogiškų bylų nelabai yra buvę, tik tai buvę Seimo riaušės byla vadinamoji, tai 2009 metais. Tai vat tokie yra sudingi galvosukiai ir pareigūnai norėjo išlikti, kaip sakau, džentelmenai, nenorėjo anksčiau laiko galbūt prasišnekėti ar galbūt pasakyti, ko nereikia, o gal tiesiog nenorėjo būti nesuprasti kažkieno kažkokiu būdu ir jie tiesiog nesutiko dalyvauti, bet jie buvo čia kviečiami tikrai ir jeigu jie žiūri, tai linkėjimai jiems. O Visvaldui antras klausimas būtų ir tada šiek tiek duodam atsikvėpti. Visvaldai, jūs kiek žinau, skaitėt mano turbūt visas knygas, tai sakykit taip visiškai atvirai, kuo skiriasi šita knyga nuo ankstesnių 8 knygų? Jau pirmas, aišku, primiršau. Daug metų praėjo. Tačiau ši knyga yra, sakyčiau, parašyta naujam stiliui, kažko... Jis iš esmės skiriasi nuo pirmų šešių, iš esmės skiriasi, pagal savo struktūrą, minčių ir įvykių faktų dėliojimo pobūdį. O skiriasi to, jo panaši į prieš paskutinę knygą, tai yra Holivudo monstro knyga, kurioje buvo nukrypta didelis toksai nukrypimas į Holivudo arba kinematografijos, Jungtinių Amerikos valstijų kinematografijos visą pramonę, jeigu taip galima pasakyti, nukrypta aprašant svarbiausius veiksmus, filmus, autorius, herojus, parodant jų gerus tikslus, norus tapti žymybėmis ir kartu save pasmerkiančius pavojams ir kai kurie baigėsi, kurie netgi nužudimais, tai šitoje knygoje vėlgi apart konkrečių faktų, personų apibūdinimo jų veiklos, jų nusikaltimo aprašymo. Tai yra to tiesioginio smurto, kuris įdomus ypatingai aštrių pojūčių mėgėjams, daug dėmesio skirta Lietuvos nusikalstamo pasaulio ryšiams su sportu. Apskritai, ir išskiriant vieną iš sporto šaką, tai futbolą, toliau boksą, imtynės. Tai vėlgi, čia Dailius parodė savo didelį išprusimą sporto srityje, aprašant sporto funkcionierių arba sporto, kitaip pasakysiu, sporto nusikaltelių dalyvavimą sporte ir atvirkščiai sporto įtaka nusikalstamumui, tai yra kaip jie saveikauja apie korupciją sporte. Ir tai iš tikrųjų yra svarbu, nes įvairiai kalbama, kad vyksta susitarimai įvairiausios planuotės, galbūt neteisės medžioklės būreliuose, dar kažkur. Tačiau čia atskleista šitą knygoje, būtent, kad sportas, kuriame bendrauja tarpusavio bendrauja sportininkai, komandos, lyderiai, kartu vyksta į užsienio komandiruotės, į užsienio varžybas ir visą tai sudaro sąlygas atsiradus bent vienam linkusiam nusikalsti, atsiranda sąlygos tą bacilą paskleipsti ir plačiau. Ir jeigu skaitėt, aišku, skaitėt, kaip ir kalbėjot, žmonės, kurie galbūt neskaitė, jiems bus įdomu, bet kas liūdniausia, kad Lietuvos futbolas jau nuo 90-ųjų metų pradžios buvo aplipęs banditais. Taip. Ir tai galėsite perskaityti, ir tai buvo ne vien tik tai Kaune, tai buvo ir Šiauliuose, Mažeikiuose, taip, vat, tiesiog porą tokių detalių, kad galima sakyti, ta problema jau tęsiasi daugiau nei 30 metų. Tai tarkim, jeigu šiandien kalbam apie vieną žmogų iš Tauragės, ypač plačiai girdime mes gal mažiau kalbame, daugiau girdime visi apskritai, tai sakykim,
tie įvairiausi gangsteriai arba žmonės susijęs su gangsterių pasauliu, Lietuvos futbolas skverbėsi nuo pat nepriklausomybės pradžios. Tai vat knygoje šitas akcentas buvo padarytas. Tai kągi, Visvaldai, padarom šiokią tokią pratraukėlę. Gerai. Jums duodam atsikvėpti šiek tiek. O norėčiau dabar galbūt šiek tiek paskirti dėmesio žmonėm, kurie rašė YouTube ir kurie stebi transliaciją ir kurie uždavė keletą tokių įdomių klausimų. Ar dar išlikę kamuoliniai, ar tik liekanos belikę torpedos? Taip, išlikę. Yra nemažai žmonių, kurie, tarkim, tą juodą į kriminalinį reikalą atlieka užsienyje. Ir kiek man yra žinoma, būtent savo nelegaliai uždirbtais pinigais bando išlaikyti tos keturis žmonės, kurie šiuo metu sėdi už grotų ir laukia teismo pradžios. Tai vat būtų toks trumpesnis atsakymas. Paskui yra tokių įvairiausių pastebėjimų, tokių ganėtinai įdomių. Bet aš manau, kad apie tai labai reikėtų plėstis ir manau, kad nebe ta. Taigi dabar šiek tiek norėčiau dar atsakyti vieno žmogaus klausimą, ar bus video YouTube apie kamuolinius. Tai jau yra du video epizodai ir kaip tik labai tema klausimas. Yra du video epizodai mano Patreon platformoje. Abudu neseniai pasirodė ir būtent iš to video epizodo čia va visiškai netrukus pamatysite vieną iš pagrindinių žmonių, kuris pasakos irgi labai daug įvairių įdomių dalykų apie praeitį. Ir ar bus tie video YouTube, faktas, kad bus, tik tai šiek tiek reikės palaukti, bet jeigu jūs esat mano Patreon platformos prenumeratoriai, stebėtojai, žiūrovai, tai jūs tikrai jau galite matyti juos tos video bet kada ir galbūt netgi yra čia mačiusiu, aš įsivaizduoju. O, puiku. Taigi, trumpas reklaminis intarpas apie tai, kas buvo parodyta tose video epizoduose ir iškart po to svečias, kuris irgi laukia ką papasakoti ir mes laukiam jį išgirsti. Agoniniai jų pirmtakai, kai vadina agoniniai, tai čia buvo iki 2000-ųjų. Apie 2000-osius, jisai tėvas. Tėvas. Giedrius Senonis. Taip, Giedrius Senonis, taip. Jisai buvo, kiek aš girdėjau, vienas iš Kauno Stumbro, buvusio klubo savininkų. Taip, buvo toksai. Taip, savininkų. O jo sūnus žaidė, Klaidas Berot Senonis. Taip, žaidė už Stumbrą, buvo Stumbro kapitonas netgi, žaidė už Lietuvos jaunimo Berot rinktinės. Taip, jau kažkaip tai staigiai dingo iš futbolo. Įvyko iš tiesų konfliktas. Jis įtraukė pistoletus į vieną pusę ir kitą. Mano sekretorija tuo metu tiek išsigando, na, išbėgo per duris pasimetus. Aš taip atsistoju per vidurį, sakau, vaikinai, kaip jūs norit, ką jūs norit darykit, bet pas mane razborkių nebus. Taip, kamulinių, aguninių, taip, tuo metu dabar kamulinių grupuotėjai. Ta žuvusi mergina gyveno, kiek aš pamenu, Vinco Krėvės 25 name, tai kitoj gatvės pusėj. Aš jos tėvus pažinojau darbiniais reikalais. Esu lankęs jūs pas juos namuose. Taigi vienos Kauno gaujos transformacija nuo agoninių iki kamuolinių. Ir šiuose dviejose pasakojimuose nusifilmavo žmogus, štai šalia manęs esantis, buvęs Dainavos policijos komisariato ilgametis darbuotojas, jeigu teisingai pristatau, galbūt dar galėsite patikslinti, tai yra Vladas Krivickas. Paplojam. Visų pirma, noriu pasakyti labai didžiulį pagarbą ir padėką Vladui, nes Vladas yra vienas nedaugelio žmonių, kuris sutiko atvirai pasipasakoti man knygoje, nes jis liepdamas, neprašydamas būti užkoduotas, kažkaip tai ten pervadintas ar dar kažkaip. Ir tuo labiau padarėm labai didžiulį darbą, tai yra Vladas mane pravedė per Agonos rajoną ir jisai būtent nusifilmavo tose dviejose video epizoduose, kurias jūs galite šiuo metu matyti Patreon'e ir kur matėte vat, ką tik tai tą fragmentą ir mūsų Patreon trailerį. Kaip nuotaikos, Vladai? Kovinės, kaip visą laiką.
Su kuo kovojat šiandien? Nu, šiandien kovojam su kitais pažeidėjais, kaip sakyt. Nu, toli netitolau, 5,5 metų pensijoje, bet praktiškai kontingentas, ne visumoj, be abejo, kriminalinių grupuočių, organizuotų grupuočių atstovai, kur aš dabar dirbu ten, lankytis lankosi, bet kažkur tai... Priminkit, kur dirbat? Saugom prekybos centrą Maksimą pramonės prospekte. Dirbu ekskomisarų biure, apsaugos darbuotojų šiuo metu. Tai kitos kovos? Nu, kitos kovos be abejo, tai yra narkomanai, yra atvykėliai iš buvusių sąjunginių respublikų, kurie pas mus dirba, tai ypatingai Moldova, Ukraina, Gruzija. Vietiniai mūsų žmonės, kam sunku gyventi. Taip. Ar matosi tas padidėjimas dabar tokių vagysčių iš parduotuvių? Tai yra šių dienų problema. Visgi tai yra COVID-as, pandemija, ne, mes gyvenam labai įdomiuose laikuose. Nu, mato, dabar kas liečia, jeigu įmant tą parduotuvę, kur mes dirbam, jo parduotuvė yra didelė, viena iš didžiausių yra Kaune. Turiu su Maksima, mato, tai yra galimybių pasų tikrinimas ir vagys jau stipriai vengia. Stipriai vengia, nes, nu, to be užinom, jeigu kurie vartoja narkotikus, tai yra... Tai yra jų darbas, jie atsikelia eina, nes reikia jiems susileist kelis kartus, vieną kelis kartus ten per parą įleidžiasi. Tai praktiškai vis tiek, jie žino, kad mes juos pažįstam. Kaukė nepadės pasislėpti. Ten iš akių pažįsti, iš eisenos, iš kažkur tai nuperti per tiek metų. Yra sumažėjo kitose prekybos centruose be abejo, ten kur netikrinami galimybių pasai, ten be abejo, kad yra vagystės. Nu, tai žmonės, aišku, mastai kažkiek tai yra apmažėję šiuo metu, bet... Bet yra keliaujantis vagis, ne vien narkomanai, yra žmonės, kurie iš to gyvena. Ir taip čia buvo. Ir kol kas, kadangi atsakomybės, sakykime, atsakomybė tai yra simbolinė, nu, yra jokas tiesingai atvažiuoja. Policija surašo protokolą vagių, jeigu jis nepaieškomas, iš karto paleidžiasi, jie eina prie kitos durys vėl, ateina vėl, tempia viską neš, apsauga vėl gaudo, vėl rašo, gadinam laiką, nežinau, kūrą. Nežinau, kanceliarinės reikmenys ir, nežinau, nu turim, ką turim. Taip. Humaniški įstatymai. Vlado, jums labai gražų žodžiai trikšta iš YouTube komentatorių. Yra būna pareigūnai mentai ir šiukšlės. Šitas pašnekovas pareigūnas yra žmogus ir atrodo išties nuo širdus ir žmogiškas pareigūnas. Ačiū, nu, ačiū. Kas gražu, bet gaila, kad žmogus užsikodavęs, kaip ir daugelis... YouTube komentatorių ir akauntas vienas pasivadino. Bet galbūt pereikim prie pagrindinės mūsų šio vakaro temos, ar ne, tai kamuolinių knygos. Ir jūs daug pasakojot man apie Aguoną, Dainavos rajoną, visą tai surašiau ir nufilmavom, ar ne, du epizodus, kuriuose mes vaikštom per tas gatves, tas vietas. Pasakykit, vat, kaip galėtumėt taip trumpai apibūdinti Kauno, Dainavos ir Aguonos rajonus kriminogeninė prasme? Aš galiu sakykime taip. Buvo įkurtas Dainavos policijos komisariatas, jeigu kalbėsim, 97 metų rugsėjo mėnesį. Ir aš pats asmeniškai buvau grupės vyresnysis, kurie tyrėm vagystės iš gyvenamųjų patalpų. Tai būtai, privatus namai, kadangi Dainavos komisariato teritorijoje privačių namų yra labai mažai, tai yra mėgamasis rajonas daugiai aukščiai. Tai šitoj plotmėj nusikaltimų buvo labai daug. Kaip aš jau esu ir minėjęs, ir Dailiau jūs ir knygoje esat parašęs, vidutiniškai į metus būdavo apvogiama apie 450 būtų. Tai buvo milžiniški skaičiai, ateini į darbą iš ryto, skaitai suvestinė iš karto kabinėti. Ir matai, jeigu tą parą nebuvo komisariato aptarnavimo teritorijoje apvogtas būtas, tai buvo kažkas tokio. Masiškai, nu nežinau, 2-3 būtai, nešė viską. Dar buvo seni vagys, išnešdavo indus, ten krištolas. Aišku, buvo mažai, buvo kiti, buvo video, audio technika, buvo, nu, praktiškai nešė viską. Ten papuldavo į būtus, ką aš irgi esu minėjęs, būdų įvairiausių būdų, begalės ir durys, ir langai, ir spinos, ir grežiai, ir laužiai, ir atstumė, ir nuo stogo pažinojau. Žinau, gyvas, negyvas, dabar jis 26 metus, bet atkalėjęs vien vagystės iš būtų Kaune, narkomanas, buvęs narkomanas, nevartojo, paskui, tiek žinau, vėl buvo pradėjęs vartoti, jis 9 aukšte prisiryšęs prie antieno su virvė, nusileido į balkoną 9 aukšte, apvogė būtą, niekas netikėjo, esu, kaip ir minėjau, vyrius nupjovė šarvuotų durų, pačios pirmos šarvuotos durys, moteris įsidėjo, išvažiavo kaimą, grįžta, atrakino durys ant moteriškės užkrito, vyrai nupjauti, nu...
Aš sakykit, kaip ar daug vat, jūsų akimis tos publikos vatų vagių ilgapirščių buvo iš tų žmonių, kurie vėliau tapo agoniniais, kamoliniais? Be jokios abejonės. Nu, kaip sakyt, tai iš karto tu netapsi organizuotos grupuotės narių. Tiesingai, tai yra kažkokia tai kiemo komanda, kažkur tai mokėsi, kažkur sportavo, kažką bendrai. Ir pomėgiai, nu, tai prasideda yra hierarchija. Yra smulkiausia nusikaltimai. Iš pradžių, ten, sakykime, jau vaikas linkęs, kažkas nusikals, ne, tai jis iš pradžių dar būdamas nepilnametis, na, jo parduotuvės saldainius išnešė, ar ne, sakykime, taip. Nu ir prasideda paskui bendravimas, prasideda gatviniai nusikaltimai, rankinės atiminėja, grandinėlės nuplėšinėja, čia buvo bumas. Po to vagystės iš automobilių, vagystės iš būtų, automobilių vagystės, brangių automobilių vagystės, kur ir signalizacijos apsaugos yra rimtos. Ir paskui jau rimti nusikaltimai, kurie neša didžiulius ir greitus pinigus. Tai be abejo, tai yra narkotikai, kurie labai dideli pinigai, narkotikai, prekyba žmonėmis, ginklai. Be abejo, tai yra taip. Ir pavyzdys va šių dienų, kas vyksta, jeigu kalbėkime apie Kauną, taip. Apie nepilnamečius, kaip minėjau. Tai nuo praėjusių metų, berods, ir Kauno dienoje, ir 15 minučių buvo skelbta apie nepilnamečių gaujas, kurie masiškai iš prekybos centrų vogė loterijos bilietus momentinius. Šiais metais skenčia gintarinės vaistinės, jau buvo skelbta, įbėga, neša, atvirai viskas, niekas nieko negali padaryti. Jie neturi amžiaus, jie yra mažamečiai, neturi ten 14 metų viskas. Ar realu, kad šita publika gali būti ateityje kamolinių, agurkinių pėdiniai? Nu, dalis taip, aš nesakau, kad tos grupuotės taip vadinsit, gal naujos grupuotės kažkur tai iškils, taip, bet dalis iš jų tai tikrai. Dalis tai tikrai. Aš manau, kad pateks. Sakykit, vat, Vladai, norėjau pasitraukti, kaip jūsų akimis, ar situacija pakito su knygoje aprašytomis situacijomis vat, dabartiniais laikais, ką mes pradėjom kalbėti. Ne, tai be jokios abejonės yra ir grupuotės įsklaidytos, jeigu imsim ir Kauną, ne, pirmiausia, gurkinių grupuotė buvo patyrę smūgį, dabar yra kamuliniai, dabar pirma byla, sakykime, taip yra perduota į teismą, kur dar nėra apie labai sunkius nusikaltimus kalbos, ten antras etapas, ten, kur jau eina žmogžudystės, pasikeisinimai nužudyti, ten jau yra labai, labai rimti yra reikalai. Nu, pirmam šitame etape irgi yra rimtas atvejis, trumpai prasitarsiu, kaip iš Hagos važiavo iš Kauno važiavo į Hagą su ginklais, apšaudyti vieną vyriškį, kuris neva tai neįtiko kamuoliui ir ten kitiems grupuotės nariams, ir jisai per plauką liko gyvas, ir beje, tą vakarą dar turėjo būti kartu taikinyje Remigijus Morkevičius, kuris, kaip žinia, nužudytas beveik prieš 5 metus. Tai vat toks nukrypimas. Ne, tai taip, yra pamąstymų tam ir apie Mickevičiaus varlės dingimą, ir šitoj knygoje yra pažymėta. Be abejo, ir nusikaltimų yra sumažėję, imkim tas, tie patys vagystės iš būtų, yra sumažėję. Nes dabar tu išnešęs aparatūrą, kur tu ją dėsi, niekas jos nesupirks, niekam nereikalinga. Turi kažkokią informaciją, tai yra pinigų sumos, tai yra kažkokie vertybiniai popieriai, juvelyriniai dirbiniai. Tada taip, o to, ką anksčiau vogdavo, nu, paprasčiausiai tai yra, nu, neapsimoka. Ir dar vienas paskutinis klausimas būtų, jūs kelis kartus labai kritiškai prasitarėt ir pasireiškėt dėl to, kad jūsų nuomonė yra didžiulė problema policijų, kad buvo panaikinti nepilnamečių reikalų inspektoriai, ar ne? Kodėl? Taip, aš manau, todėl, kad buvo apleistas darbas su nepilnamečiais. Iš kur atsiranda to, sakykim, buvo nepilnamečių reikalų tarnyba, taip? Nepilnamečių reikalų inspektorius. Nu, aš pats dirbau, aš šitą darbą nedirbau, bet aš buvau prie to mačiau. Mano paties žmona 27 metai išdirbo nepilnamečių reikalų tarnybui iki pensijos irgi. Tie vaikai, nu, juos kažkur neįdėsi, neužrakinsi, teisingai, bet juos visą laiką laikai ant pavadžio. Ant pavadžio, jų pastovi kontrolė. Žiūrėk, ateina laikas kažkoks ar kažkas tai atšoka, sakykime, pasitraukia iš tos grupės vaikų. Kažkur tėvai sugeba kažkokią tą įtaką padaryti, kad vaikas nedarytų pažeidimų. O dabar kas? Nu, tai niekas, nežinau, kas daro. Nu, policija irgi dabar, policija daro viską. Policija daro viską, viskas yra sukrauta. Tie patys ir kelių eismo taisyklės, ir baudžiamosios bylos, administracinės. Nu, negalėtų žmogus viską dirbdamas padaryti viską gerai. Nu, viską tikrai nepadarysi iki galo. Ir tikrai daug žmonių išėjo ir į pensiją, kai pamatė, kas darosi reformos. Reformos yra gerai, tiesingai, kas yra gerai. Buvo tokių dalykų padaryta, kur tikrai reikėjo padaryti.
Be abejo, ten ir komisariatus kai kurios uždaryti, panaikinti, kurie funkcionavo, todėl kad funkcionavo, kiti galėjo perimti jų funkcijas. Bet buvo tokių dalykų, kur tikrai, mes sakau dabar su nepilnamečiais, mes matom, kad turim narkotikų vartojimas nepilnamečių. Pradeda, sakau, esu susidūręs 9 metų vaikas amfetamino uosto. Kas iš jo bus? Nu, tai viskas aišku, čia stebuklas neįvyks. Klausimas, kiek jisai išgyvens, klausimas, ką jisai padarys. Kaip jiems prasidės nuo tokio amžiaus abstinencija. Nežinau. Čia galim tęsti ir tęsti. Ne, tai čia kalbėti ir kalbėti. Dėkui, Vladai. Dabar norėjau šiek tiek transliacijos žiūrovus, kad jie pasižiūrėtų ir prisimintų video fragmentą iš spaudos konferencijos 2018 metų balandį, kaip tuomet garsiausi, aukščiausi Lietuvos pareigūnai, ką pasako apie kamuolinį nusikalstamą mastą, apie jų turtus ir kitus reikalus. Taigi pažiūrėkime į ekraną. Kurie yra visi išimtikai, kurias mes iš jų demonstruojame. Iš tiesų rasta nemažai šaunamųjų ginklų. Tokių pavojingų šaunamųjų ginklų kaip automatiniai šaunamųjų ginklai, automatai Kalašnikov, Uzi, PPŠ ir kiti automatiniai, pusiau automatiniai nelegalų šaunamųjų ginklai. Pribuoto turto kolega prokuroras minėjo iš ties nemažai sumai. Šiuo metu mūsų specialistai taip pat dirba, vertina kartu su kitais specialistais tam tikrą nusikalstamų būdų galimai įgytą turtą, kuris galimai įvairiais būdais legalizuojant tai buvo atitinkamai teisinamas arba siekiama įteisinti. Taip pat yra paimta nemažai prabangių automobilių, ką vadinu prabangiais automobiliais, tai tokie automobiliai kaip Porsche, tokie automobiliai kaip Mercedes-Benz S-klasės, tokie automobiliai kaip Tesla ir panašios automobiliai, kurie kainuoja tikrai šiandien dienai, kurie yra didelės vertės, iš tikrųjų. Ašku klausimai. Ar galima sakyti, kad šitie veikėjai tariami kažkokiais užsakytom žmogžudystėm, nužudymais? Mes tyrėme šią informaciją, tyrėme tokio pobūdžio veikas taip pat šiame tyrime, taip. Dar klausimų? Kokio rango tai tariamieji turėjo omenyje, kadangi tai buvo organizuota grupuotė, ar tai įkliuvo kažkokie vykdytojai, ar galima kalbėti ir apie aukščiausio, sakykime, grupuotės rango vadovus? Ja, mes kalbame iš tikrųjų apie patį aukščiausią rangą. Mes kalbame apie iš tikrųjų rimtą policijos operaciją, kuriai, kaip ir minėjo mano kolegos, ruošėmės 2 metus ir drąsiai galiu teikti, kad šios grupuotės veikla yra pabaigta. Taigi, labai laukiu klausimų iš tikrųjų iš salės, nes kažkaip publika kukli. Prašau, merginos pagrindė šiandien uždavinėje klausimus. Sveiki. Vienas. Girdisi? Taip. Aš ir Rolando kartu norėjau paklausti ir jūsų. Kaip galėjo būti, kad tiek metų, nežinau, gal aš netaip išsireikščiu, bet nematoma buvo kamuolinių gauja ir nu, kaip jinai tiek metų gyvavo, kaip jūs manot? Čia klausimas man buvo. Aš iš tikrųjų asmeniškai apie juos pradėjau girdėti 2009 metais, kai mes ten šnekėjome su tokiu vienu buvusiu operatyvininku. Jis man pasako, kad štai buvo tokie agoniniai ir dabar yra kamuoliniai. Ir man pačiam buvo keista, galvojau, toks juokingas pavadinimas kamuoliniai, kas čia tokie per veikiai. Bet aš kai pradėjau domėtis, kokie jie buvo tada kaip agoniniai, kur čia yra viskas knygoje labai plačiai ir išsamiai parašyta, aš supratau, kad tai bus ateityje knyga apie juos. Bet aš galvoju, tegul jie dar palaukia, dar visgi ateis diena, kai apie juos bus didesnis paketas. Ir mes irgi matėme, kur dabar va, buvo nepersiniausia pademonstruota ištrauka, ką kalbėjo pareigūnai, kad iš tikrųjų buvo didžiulis mastas, buvo rasti milžiniški ginklai, galingi ginklai, pavojingi. Ir iš negalios nusikalstamos veiklos uždirbti tikrai dideli pinigai ir matėt patys, kokie automobiliai buvo išvažiavę iš jų namų, ten tarkim iš vieno ten, pagrindinių gaujos lyderių Tomo Gaidankos namų, tai yra ir Porsche, ir Teslos, ir Mercedes-Benz, kas iš to, kad tie automobiliai iš Jungtinių Amerikos valstijų atvežti, bet visgi tai yra nupirkti iš nelegalios veiklos, ar tai parodė, kad nu, tai buvo tikrai labai rimta grupuotė.
kas jiems leido siautėti, tai aš sakyčiau, galbūt ne tai, kad nebaudžiamumas tas toks klestėjas Kaune, bet galbūt jų sugebėjimas labai išlikti rimtais gangsteriais, nes jie iš tikrųjų buvo išlikę ilgus metus veikia kaip rimti gangsteriai ir aš kaip kalbėjau su pareigūnais, kurie konkrečiai tyrė jos, tai buvo tiesiog kalba, sakau, ar daug nuotraukų jie turėjo, ar jie laikėsi konspiracijos, tai man pasakė vienas iš pareigūnų, kad atliekant kratas jų namuose nepavyko rasti tiek, tarkim, fotonuotraukų, vaizdo medžiagos, kiek pavykdavo pas ankstesnių laikų grupuočių narius, tai yra pas tos pačius daktarus, agurkinius ar kitus žmonės. Tai reiškia, kad šitą hebrą, kaip aš sakau, jie mokėjo išlikti pogrindį. Gal dar turit kažkas klausimą? Tada perėsim prie internetinių klausimų. Klausimas Visvaldui. Asta Sap, ar pasilgsta policijos pareigūno darbo? Geras klausimas. Geras klausimas. Tai aišku. Daugiau paliekam pamąstymams. Bet jau užtenka. Kokios grupuotės dabar pagrindinės Kaune, Visvaldai, jūs gal žinot? Nenoriu nieko, jokių grupuočių reklamuot. Manau, kad kriminalinė policija Lietuvos tvirtai užsibrėžė demaskuoti pačius pavojingiausius nusikaltėlius ir ta kryptimi eina. Kokia dar sporto įtaka, ten kažką tai sako, atsit sporto įtaka, čia kažką norėjo kažkam užvažiuoti, taip supratau, kad. Labas vakaras, kuo pagrindė skiriasi kamoliniai nuo gurkinių, kaip grupuotės, koks buvo vienų braižos ir koks kitų? Šitas atsakymas į šitą klausimą būtų labai paprastas. Perskaitykite abi mano knygas, nes apie jas dvi knygos yra, tai apie agurkinius 2018 metais, atsiprašau, pasirodė kriminalinė agurkinio odisėja, kurią iki šiol galite įsigyti ir šį vakarą netgi ir ką tik vat išleisti kamuolinį prie bausmės linijos. Taigi, o kai kurie skirtumai šitam paskutiniai knygoje netgi akivaizdžiai aprašyti ir autoriaus pabrėžti ir išryškinti. Bet aš manau, gal tiesiog palikim paskaityti, ar ne? Be abejo. Ar yra naujų gaujų iš jaunos kartos, kurie daro nusikaltimus internetiniai erdvėjai? Be abejo, kad yra. Ar aš manau, net labai daug? Taip. Realiai šiuo metu didelė dalis nusikaltimų persikėlė būtent į internetinę erdvę. Pagrindė tai yra sukčiavimai. Kibernetinių nusikaltėlių, kurie daro rimtus pinigus ir panašius į narko pinigus. Be abejo, kad yra. Ir netgi yra tas vadinamasis dark webas, dark netas, kuriame galima įsigyti ir narkotikų, ir ginklų, ir įvairiausių kitų dalykų. Tai ten yra atskiras pasaulis, kas šiek tiek giliau domisi internetu arba turi, kaip tą vadinamą, labai super didesnį kompiuterinį raštingumą. Tai žino, apie ką aš kalbu ir ten tikrai yra labai daugybė tokių siaubingų dalykų. Galbūt netgi kažkada kartais pagalvoju, kad reikėtų apie tai irgi parašyti knygą. Bet dar yra šiek tiek, manau, anksti. Tačiau galiu nuraminti žiūrovus, klausytojus, skaitytojus, kad šitoj srity irgi kriminalinė policija jau įsteigus yra padalinį, tai patrulį internetinėje erdvėje, maždaug taip galima pavadinti, kurie stebi ir fiksuoja informaciją sklaidančią internetinėje erdvėje ir yra jau pradėjusi keliasdešimt ikiteisminių tyrimų. Taip, iš tikrųjų ir kibernetinio saugumo ten pati specialybė šiuo metu yra labai populiari, nes kibernetinio saugumo specialistai yra graibomi rimtose kompanijose ir sakoma, kad kiekvienais metais labai yra norinčių daug studijuoti šią specialybę, nes jų tikrai labai reikia, nes faktiškai kibernetinio saugumo specialistai tai yra savotiški tokie kaip, sakykime, anų šių laikų apsauginiai, kurie prižiūri tvarką, tą netvarką internetinėme tinkle ir didžiosios kompanijos jau supranta, kad į tą reikia investuoti ir investuoja, nes prisiminkim, kaip buvo vienoje ar ne grožio klinikoje ir kaip baigėsi su nutekintais duomenimis. Tai vėlgi, turbūt atskiros knygos verta istorija. Popkornų atsinešk, papasakos, kažkas čia rašo. Nu, popkornų šiandien nevalgysim. Rašo Kvilė, sveiki, apie kurią knygą jums smagiausia, įdomiausia buvo rašyti.
Man visos knygos labai brangios buvo ir visas buvo smagu rašyti, nes kiekviena patirtis yra skirtinga, bet rašydamas šią knygą, tarkim paskutinę, tai pasakysiu, kad jaučiausi kaip niekada ramiai, nes pradėjęs aš ją rašyti jau nuo pirmųjų puslapių supratau, kad šita knyga tikrai žmonėm patiks ir ačiū Dievui, aš tiesiog užsiprogramavau tas mintis ir taip ir įvyko, nes matau, kad visgi susidomėjimas tikrai yra ir iš jūsų pusės svarbiausiai ir malonu, kad žmonėm patinka ir atrodo tikrai pataikiau į temą. Tas labai džiugina ir aišku lauksiu visą laiką jūsų vertinimų ir nuomonių. Kokios bausmės grėsia pagrindiniams grupuotės lyderiams kiek metų kalėjimo? Na, aš kalbėjau su pareigūnais, kurie atliko tą tyrimą, tai bausmės tikrai laukia nemenkos pagrindinių grupuotės lyderių, kurie ir šiuo metu yra įkalinimo įstaigoje, bet čia ne per toliausiai jie visi yra laikomi, kiek žinau, Kaune, Kauno tardymo izoliatoriuje ar ne Mickevičiaus gatvėje, visiškai čia šalia Akropolio, galima sakyti. Tai vat, tenai ir sėdė ir pats Giedrius Janonis Kamuolys, ir Tomas Gaidanka, Ilgas ir kiti dar du asmenys. Ir tiem žmonėms, kiek žinau, bent jau grupuotės lyderiams, tai grėsia bausmės netgi iki 19 metų nelaisvės. Tai įsivaizduokit, tai yra milžiniškos tikrai bausmės. Ir visų ONG arba kitaip organizuotų nusikalstamo grupuočių atstovams bausmės yra didžiulės. Prisiminkite, kaip baigė Agurkiniai, kaip baigė Daktarai, kai baigė Gaidjurgio klaipėdiečių grupuotė, Panevėžio tulpiniai, ar ten, nežinau, dar daugybė kitų gaujų, kuriems tikrai susiklostė ne kaip gyvenimai ir likimai. Na, jie patys, aišku, pasirinko visą tai. Su kiek ieškinių tenka susidurti? Gi visi tokie jautrus šiais laikais už bet kokius komentarus. Taip, tikrai yra labai jautrus, man, kaip jau turbūt ne vieną kartą esu pasakęs viešai, man yra buvę prieš keletą metų iškelta 15-16 bylų ir jas visas pavyko laimėti, ačiū Dievui, bet tai turbūt ne vien mano paties įdirbis, bet ir advokatai, kurie buvo šalia manęs, tai norėčiau padėkoti pirmiausia jiems. Vienas veikėjas rašo, kaip manot, ar daug priburė dargis ir ar iš vis neburė? Iš vis neburė, nes jeigu burčiau, tai reikėtų mokėti advokatam dieną naktį, o žinau, kad rašau tokiamis temomis, kad čia burt labai būtų pavojinga. Gal dar iš salės yra klausinčioje? O, prašau. Aš norėčiau rašytojo paklausti. Dabar sakykit, kaip jūs pasakytumėt, vat, šitų knygų, šita tema parašymas, tai yra jūsų misija uždirbti pinigus, ar jos turi dar kažkokią kitą, vat, kaip jūs galvojat? Mano misija pagrindinė, sakykime, ir jinai pildosi, ačiū Dievui, kad žmonės tikrai skaito knygas. Ir aš vis dažniau sulaukiu žinučių, atsakymų, padėkų elektroniniais laiškais, žinutėm Facebook'o, Instagram'o komentaruose, rašo moteris, rašo patys vyrai, sako, ačiū Dievui, kad esi tu ir kad yra tavo knygos, nes aš niekada gyvenime neskaičiau knygų, aš niekada nebuvau iš viso skaitęs nei vienos knygos, aš iš vis nemėgstu knygų, bet tavo knygas aš skaitau. Tai aš manau, kad pagrindinė mano misija pavyksta, tai aš žmonės pritraukiu prie knygų. Ir jie tikrai skaito tas knygas, o jeigu jie skaito, tai yra labai šaunu, nes žmonės, jeigu skaito ir niekada gyvenime neskaitė knygų, tai reiškia, mano pagrindinė užduotis yra įvykdyta, nes mano tikslas, kad žmonės skaitytų ir mažiau galbūt žiūrėtų YouTube'ą, tą, per kurį mes šiandien kalbame, kitas televizijos programos, kurios, na, iš tikrųjų, jos naikina vaizduotę, mąstymą, kūrybiškumą, arba tiesiog netgi nelavina, ir ypatingai šio laikinių jaunimą, ar ne, kurie dažniausiai nelabai linkia to skaitimo, vengia, tingi, miega nuo to ir taip toliau ir panašiai. Taigi mano tiesiog misija, sakykime, labiausiai yra žmonės pritraukti prie knygų ir kad jie skaitytų tas istorijas, kad ir kokios jos galbūt atrodytų kartais baisios, per nelik šiurpės ar dar kažkokios. O jūs negalvojate, kad jūs populiarinate savo pasaulyje? Ne, aš... Ne, aš tikrai negalvoju, nes pas mane kiekviena knyga baigėsi su moralu, kad tas gyvenimas veda, kaip ir šiandien kalbėjo
Visvaldas Račkauskas į niekur. Tai yra arba dėžė, arba rusys, tai yra kalėjimo kamera. Trečias dar variantas, tu gali tapti policijos bendradarbiu ir važinėti kitoj šaly gyvendamas ir pastovi persisukti per petį ir pasižiūrėti, ar tave nepuola kažkas ar taip toliau. Todėl aš manau, kad visgi tai yra kiekvienoje knygoje, net nemanau, o sakau, kad kiekvienoje knygoje jos pabaigoje yra moralas. Taip nedarykite, nes jūsų gyvenimas tikrai suduš į šipulius. Gal dar kas nors turite? Aš norėčiau tai paklausti. Taip. Apie nusikalstamą to pasaulio interesą sportį. Ar tai yra tik pomėgis, ar galbūt pinigų plovimas, ar koks dabar jų interesas yra į sportą? Gal Visvaldas galėtų atsakyti? Interesų pakankamai daug. Vienas interesas tai save legalizuoti, tapti matomai žinomais ir nepriekaištingos reputacijos, slepiant tą savo šešėlinį verslą. Kitas tikslas, tai aišku, turtinis, tai yra susietas su korupcija sporte, kuomet vyksta iš anksto sutartos varžybos, kas laimės, kas pralaimės. Tai yra vėlgi sritys, iš kurios galima pralopti. Ir įtaka, kuo aukščiau sporte kaip sportininkas, kuo aukščiau sporto sistemoje kaip funkcionierius, tuo didėja įtaka, didėja autoritetas, didėja galimybės pasiekti savo nusikalstamų tikslų. O ar yra sporto šaka auginanti jam darbuotėm? Sporto šakos pačios savaime nėra kriminalizuotos, pačios nėra atsiradusios iš nusikalstamo pasaulio. Tiesiog nusikalstamo pasaulio veikėjai bando per savo susidomėjimą sportu, per savo dalyvavimą jame, per savo pasiekimus, bando jį integruotis ir skleisti savo būtent tą nusikalstamą galimybės, išnaudoti ir skleisti jas plačiau tam, kad grįžtų graža finansinė prasme. Ar dar bus klausimų? Visi kuklus kažkaip iš vakar. O, prašau. Bet jeigu galima per mikrofoną, nes nelabai girdime. Kam dabar klausimas? Jum, o man. Kuris iš mafijozų, nu, iš daktarų, kamuolinių arba agurkinių, kuris yra pats švelniausias? Nu, va, kur, nu, vienas iš švelnesnių būtų. Nei vienas manęs neglostė, nei vieno aš negloščiau, tai nežinau. Ne, tipo, nu, charakterį, tipo, aš kalbu apie dvasę. Nežinokit, švelniausias, net nežinau, Visvaldį gal jūs prisimenat? Nu, taip nevertinam. Taip nevertinam. Taip ir aš nevertinu, taip ir nevertina pareigūnai. Taip nevertinu. Gal dar kažkas turi kažko paklausti? O dabar dar egzistuoja Kaune kokios nors mafijos gaujos? Gaujos? Taip, mafijos. Be abejo, kad egzistuoja, tik tai jie nesiburia taip, jie nevažinėja galbūt su labai rėkiančiais automobiliais, jie galbūt nesirengia netgi labai super prabangiai, kad juos atkreiptum dėmesį, kaip aš atsimenu, pavyzdžiui, daugiau nei prieš 20 metų, 2000 metai kažkur čia Laisvės alėjoje, aš gyvenau tuo metu ir aš pasižiūriu, eina buris vyrų, juodai apsirengę, susišukavę, beveik kaip italų mafija, kone sopranai, sopranai jau tuo metu Amerikoje buvo pradėti rodyti ir pas mus Lietuvoje irgi vėliau. Ir paskui tik taip po kelių metų sužinojau, ar berods po metų, nes jau pats pradėjau domėtis rimčiau tomis temomis, kad tai buvo daškinių grupuotės veikėjai. Na tai daug ką vat pasako. Bet dabartinė karta, dabartinis jaunimas, jie yra atsargesni, jie žino, kad tas reklamavimas, fetišavimas, kitaip tariant, na, tu greit bus identifikuotas, nu, aš nesakau teisybės. Taip. Dabartinė karta, sakykime, yra atsargesni, jie jau nebenori to tokio dominavimo, rodymosi, nes, nu, kaip ir minėjau, tie patys kamuoliniai, per kratas jų namuose niekas neaptiko nei fotografijų, o jeigu ir aptiko, tai labai nedidelį kiekį, tikrai kur kas mažesnė negu kitų ankstesnių grupuočių. Galbūt dar kažkas norėtų pasiteirauti kažko. Tai aš tada... Bet mikrofoną geriau. Vagysčių, ar egzistuoja dar tos grupuotės? Šiom dienom, šiais laikais. Automobilių vagių grupuotės. Tai be abejo. Šiuo metu. Taip, tai paskutinis naujausias atvejis Kaune.
Aš manau, kad taip egzistuoja, nes mes kiekvieną dieną galim paklausyti, kaip Romainiuose ar kažkokiame rajone buvo išplėštas BMW, televizorius, ten multimedijos sistema, dar kažkas. Tai ir galų galia tie patys kauniečiai praeitais metais mes girdėjom, buvo didžiulė operacija, kaip kauniečiai vogė prabangius automobilius Estijoje. Kauniečiai gyvenę Kaune, jie važiuodavo vokti Estiją automobilių, taip ir jie šiuo metu atlieka bausmės. Tai automobilių vagystės šiaip labai pelningas verslas ir jis vis dar egzistuoja, netgi šiais laikais. O pavyzdžiui, nu kaip pelningesnis negu tarkim kontrabanda narkotikų? Ne, tai vienareikšmiškai narkotikai turi. Pirmoje vietoje. Taip, taip, tai be abejo, nes už tai visi ir metasi narkotikų biznį. Nu ar ne taip, jūs vadėjai. Gal dar kažkas norėtų kažko pasitirauti, nes paskui susitiksim dar po 2 metų. Kalbant apie finansinius nusikaltimus, ar jūs norėsite kada nors tai kreipti dėmesį pats kaip autorius, nes Kaune, tarkim, taip pat buvo žinoma finansinių nusikaltimų nemažai, FNTT darbas buvo akcentuojamas kiek spaudoje, tiek visur, ar jums būtų įdomu parašyti apie tai knygą? Aš manau, kad įdomu, bet aš pastebėjau, kad bent jau dabartinė publika, tai jiems labiau įdomu, kur šaudo, daužo, kraujo daug, turtai, vat kur minėjo viena moteris, santykiai su moterimis, su kitais grupuotės nariais. Šiandieniniai publikai vis dar tas yra labai įdomiau. Ir aš 2015 metais esu išleidęs knygą 13 tamsaus lietuviško verslo paslapčių. Ir jinai iš pradžių buvo nelabai suprasta, nors ten buvo labai įdėtas milžiniškas darbas, buvo pasakoma apie Lietuvos milijonierius, jų būtent verslo paslaptis, kaip jie galbūt ne visai sąžiningai uždirbo tos savo milijonus. Ir aš paskui pagalvojau, padarytas didžiulis darbas, bet visgi žmonėm pasirodė, kad jisai pernelik sunkus. Bet kaip mes 2018 metais tą knygą vėl perleidom iš naujo su papildymo, su pasakojimais apie Kurlianskį ir Masiulį šiuo metu teisimus, ar ne didžioji korupcijos byloje. Tai ta knyga sprogo tiesiog ir jinai buvo atsidūrus pirmoje topų vietoje. Aš supratau, kad visgi žmonės keičiasi ir jau yra žmonių, kurie galų gale nori tos tokios daugiau informacijos. Tik aišku, skaičiai yra šiek tiek nuobodžiau, kaip sakiau, publikai, nes jie visą laiką nori to tokio kraujo, smurto, sekso ir dar kažko tai. Galimai gal reikia pritaikyti prie politinės situacijos, tarkim, kaip įvykiai Ukrainoje, Rusijoje, kai buvo paviešinami, tarkim, tų pačių diktatorių, ar ne, turtai ir jų machinacijos. Taip, gal laukiame to ir Lietuvoje yra kažkas. Kas čia žino, dabar šis neprognozuojami laikai, mes kiekvieną dieną stebim įvykius, ar ne, kas vyksta prie sienos ir galbūt po metų mes iš viso nežinau, kaip gyvensime, ar kur busime, todėl sunku pasakyti. Iš tikrųjų, labai prognozuot kažką sudėtinga ir bent aš asmeniškai pats savo veikloj ir savo gyvenime paskutiniais metais prasidėjus pandemijai stengiuosi planuotis 3-4 mėnesius į priekį ir nedaugiau, nes nesuprasi, kas čia bus. Nu, aš manau, jūs taip pat gyvenate. Nes kuo tu daugiau planuoji, tuo labiau nesiklosto tie planai tavo, lūšta viskas, arba viskas persiverčia į kitą pusę ir kam planuot, geriau tiesiog paleisti ir gyventi. Dar keletas klausimų iš YouTube'o žmonių, į kuriuos labai noriu atsakyti, nes yra tikrai tokių visai įdomių klausimų. Dailiau, pagal kurią savo knygą labiausiai norėtumėt sukurti filmą? Norėčiau pagal visas knygas sukurti galbūt netgi ne tik filmą, bet serialą, nes vieni filmą būtų sunku įkišti tą pačią kamuolinių istoriją. Aš manau, kad kamuolinių gyvenimas būtų tikrai neprastesnis serialas, negu šiuo metu rodomas per internetinės platformas, tai yra Gomora, italų ar ne serialas. Turbūt matėte tą serialą. Labai tikrai geras, prasidėjo paskutinis sezonas ir aš pats laukiu dabar kiekvienos serijos pasirodant. Ir aš manau, kad jeigu papasakotume apie Lietuvos tos visus atvejus, tai tikrai būtų neką prastesni serialai. Todėl tikrai norėčiau apie visus sukurti, jeigu tik tai leis galimybės ir aplinkybės. Dar norėčiau paskaityti vieną klausimą iš žmogaus, kuris parašė per Facebooką ir kuris yra toksai labai ištikimas komentatorius, pastebėtojas įvairiausių tų dalykų ir jisai labai labai mėgsta dažnai pasireikšti. Tai linkėjimai Erikui, jeigu jisai žiūri, aš manau, jisai žiūri. Taigi Erikas klausia.
Aš galvoju, gal čia būtų klausimas jums, nes labiau toks policinės. Kodėl nebuvo bandoma į kamuolinių grupuotę infiltruoti savo jauną apmokytą policijos akademijos auklėtinę? Vaizdingai. Vaizdingai. Labai, labai konkrečiai plius. Neatsakysiu nei taip, nei ne. Nei ar buvo, nei nebuvo, ar nebuvo. Tačiau kriminalinės policija naudojasi visais įmanomais teisėtais būdais surinkti informaciją. Ir vienas iš klasikinių pačių nuo pat nusikaltimo atsiradimo metodų, tai yra būtent tas agentūrinis metodas, kuomet remiamasi žmogaus veikiančio, dalyvaujančio nusikalstamui grupuoti arba toje aplinkoje parodymais. Iš pradžių informacija pateikiama slaptai, o vėliau galbūt ir parodymais, kurie gali tapti kaip įrodymais. Tai manau, kad ne vienas rimto nusikaltimo arba rimtų nusikaltimų atskleidimas neapsieina be būtent tokių informacijos nešėjų. Aš irgi pasakysiu, kad informatorių tikrai labai daug būna visose grupuotėse. Ir apie tai būtų galima tikrai parašyti atskirą knygą, nes tai yra labai įdomi linija. Ir šiandien dienai, kaip aiškėja, tai tų informatorių netgi labai yra daug. Ir jeigu mes matome, kad dažniausiai kaip grupuotės lūšta, tai labai daugybė žmonių pradeda kalbėti, ko anksčiau nebūdavo. Tarkim, visas didžiausias policijos turtas tai yra tie žmonės, kurie atskleidžia informaciją iš vidaus arba kurie vėliau pradeda kalbėti. O anksčiau tai visgi būdavo kiek kitaip ir būdavo laikomasi labiau tų banditiškų taisyklių. Vienas dar klausimas, Eriko, kaip buvo įtraukiami į grupuotę nauji nariai ar savo noru, ar ne savo noru? Be abejo, kad Erika, jeigu skaitysi šią knygą, tai ten pasakoja vienas pagrindinių liudytojų, kuris šiuo metu su policija bendradarbiauja arba bendradarbiavo ir padėjo, tarkim, realizuoti šią kamuolinių bylą. Tai kaunietis, kuris pasako, kad jau nuo mažų dienų gyvendamo Šančiuose pradėjo vagiliauti, paskui gavo įvairiausių pasiūlymų išvykti, vokti į užsienį, kitas valstybės, traukti magus, multimedijas ir kitus reikalus. Taigi tas visas etapas yra tikrai ir šiandien dienai irgi mes žinom, kad jaunimas pradeda vagiliauti galbūt parduotuvėse, bet jie vėliau sulaukia iš kažkokių vyresnių gangsterių ar kažkokių veikėjų, kurie yra prie gangsterių pasiūlymų, važiuoti į Europą ir atlikinėti tuos tam tikrus nusikaltimus. Taigi, tai yra kelias, kuris tikrai prasideda nuo pat mažumės, kaip ir jau kalbėjo šiandien Vladas, ar ne, apie tas pačias vagystės iš tų Maksimų ir kitų parduotuvių, kur yra šių dienų problema. Taigi, jeigu daugiau neturime klausimų, tai aš norėčiau visiems labai padėkoti. Dar vieną pabaigai. A, dar turim vieną. Vieną, pridėtinę vertę būtinai. Klausimas. Teisingai. Turim dar vieną klausimą, atsiprašau. Tai, bet jūs pamastykite dar apie vieną arba du paskutinius klausimus ir mes tada šiandien pabaigiam savo vakarėlį. Taigi, Visvaldai, jums paskutinės būtų klausimas, turbūt rezumuojant mūsų ar ne tą pasisėdėjimą ir šio vakaro transliaciją. Kokią galvojat, vat, pridėtinę vertę jūsų akimis turi šita knyga apie kamuolinius? Manau, kad šita knyga, kaip ir kiekvienas iš tamsos rašinių, turi didelę pridėtinę vertę, į kurį susideda iš kelių dalykų. Negalima taip vienu sakiniu pasakyti, čia dėl to verta arba dėl to neverta. Manau, kad tai pirmiausia, tai, kad tai ši knyga yra lobis kriminalinių istorijų mėgėjams, kurie, kaip sakėjai, mėgsta aštrius pojūčius, smurtą, seksą ir kaip tai vyksta. Būtent nematomoje erdvėj, nežinomų laikų, bet anksčiau ir vėliau išaiškėja ir yra rašytojo prašoma. Antra, tai yra pagalbinė medžiaga Lietuvos kriminaliniai policijai. Kadangi čia yra susisteminta, kaip minėjau, jau vis didelė dalis arba netgi esminė dalis informacijos, kuri vienai par kitai buvo kažkur paviešinta. Jinai tik tai patikta sisteminiam pavidalė. Trečia, tai edukacinė medžiaga vakarų valstybių detektyvams, kadangi jie dabar jau po truputį pradeda kažkaip perprasti Lietuvos organizuotų nusikalstamų grupuočių veikėjų veiksmus. Tačiau anksčiau jiem iš viso tai buvo tabula rasa. Mano karjeroje pasitaikė toks vienas įvykis, kuomet per konferenciją parodžius berods švedams filmuotą medžiagą apie
pas juos vieną miestelį padaryta plėšimą iš parduotuvės, ypatingai brutalų, kuomet buvo sumušta pardavėja ir paimti tikrai nedidelis kiekis pinigų iš kasos aparato. Bet jie parodė, kaip veikia atseit grupuotės iš rytų, tačiau negalėjo niekaip identifikuoti, net iš kokios tai valstybės žmonės. Mes sakom, gi čia lietuviškai išnek. Praktiškai mes kabinete, ne kabinete, o salė, kaip dabar, pažiūrėję vaizdo įrašą, atskleidėm nusikaltimą. Įdomus epizodas. Kitas pridėtinė vertė, tai nearta dirva, sakyčiau, Lietuvos kriminologams. Kaip nusikalstamo reiškinio Lietuvoje tyrimo objektas. Deja, tokių tyrimų negirdėjau ir neskaičiau, kad tokia būtų, bet tai manau, kad tai yra perspektyva. Sekantis, tai dokumentinė medžiaga nusikalstamumo prevencijų su jos programų rengėjams ir jų vykdytojams. Kadangi reikia remtis ne vien tik tai įvykusiais faktais, kada grupuotė gauja yra demaskuota už padarytus nusikaltimus ir patraukti baudžiamojon atsakomybėn, bet reikia kažką daryti ir iki to, kad nebūtų daromi tokie nusikaltimai, nors kaip jie bebūtų apie juos įdomu skaityti. Sekantis, tai yra kaip galimos, ši knyga, aš ją vertinčiau, kaip galima intuityvinė prevencinė priemonė arba šaltinį, nes didžiausia prevencija tai yra nusikalstamų veiksmų nebaudžiamumas. Tai yra, kad anksčiau ar vėliau už tai reikės atsakyti. Labai gerai pastebėjimą, ačiū Visvaldai. Ir dar keletas paskutinių klausimų, jūs pamastykit, dar turim šiek tiek laiko, taigi paskutiniai keli klausimai. Kokio automobilių važinėjo Giedrius Janonis Kamolys? Ar ir buvo šarvuotas kaip Agurko Velečko 7 serijos BMW, ar kaip Georgijaus Dekanidzės V140? Knygoje parašyta, kad Kamolys, Giedrius Janonis, važinėjo šarvuotų banginių mėlynos spalvos Mercedes Benz. Man deja neteko jo matyti ir ten jo tokia istorija ganėtinai įdomi buvo, kad jis ten paskui kažkur dingo, ar sudegė, ar dar kažkas. Russian Deep klausimas man. Kodėl visos kalbos eina tik apie senus dalykus ir kodėl neparodai apie šiuolaikinę mafiją gaujas, kurios vaikšto tarp mūsų visų, ar medžiagos mažo, ar kažką. O kur tos gaujos, tada norėčiau atsakyti tam pačiam klausiančiajam. Jeigu tos gaujos jūs taip matote, tai pasakykite, aš irgi pamatysiu, nes aš nematau jų. Aš rašau tik apie tas, kurios yra sulaikomos, kurios jau važiuoja į teismus, nes ir patys pareigūnai tik tai tada daugiau mažiau pradeda kalbėti. Negali taip pareigūnai pasakoti apie šiuo metu sekamės nusikaltelių gaujas, apie kitas kažkokias personalijas, kurie galbūt sės už grotų po mėnesio, po pusės metų, po pusantrų metų ar dar kažkaip. Jo labiau, kad egzistuoja nekaltumo prezumpcija. Taip, jo labiau, kad egzistuoja nekaltumo prezumpcija ir na, neįmanoma tiesiog rašyti apie tai, kas šiuo metu vyksta. O antras dalykas, aš nesu policijos darbuotojas, aš esu istorijų tyrinėtojas, rašytojas, žurnalistas, todėl pas mane informacija dar kitaip sukrenta ir neturi būti dar kitaip pateikta. Rimgaudas klausia, ar bus audio knyga, kamolinių turbūt audio knyga, tai bus, ateinančiais metais planuojame galbūt netgi kovo mėnesį, tai nedaug liko laukti. Ir klausimas Visvaldui, kokias charakterio savybės privalo turėti kriminalistas? Pirmiausia, turi išmanyti savo darbą. Išmanyti savo darbą, būti profesionalas, apmokytas ir būti labai kūrybingas. Tai yra darbas kūryba. Kūryba numatyti daug žingsnių į priekį ir sugalvoti improvizacijas ekspromptu, kokį geriausia priimti sprendimą tam, kad būtų pirmiausia užkirstas kelias nusikaltimo padarymui ir antra, kad būtų surinkti įrodymai ir nusikaltėlis būtų sulaikytas. Aš manau, kad turėtų būti šiek tiek įgimti dalykai, kažkokie genai, polinkiai, nes lygiai taip pat kaip ir rašymas irgi informacijos rinkimas, kaip ir sakyčiau, žurnalistų ar muzikantų tikrai neįmanoma išmokti tapti. Tai turėtų, tu tiesiog gimsti su kažkokiais polinkiais, potraukiais, rinkti informaciją, dainuoti, groti. Nes na, tai nelabai yra išmokstami dalykai ir tam reikia tikrai, sakykime, ir noro vidinio begalinio ir, aišku, dar tokio vidinio turėti talentą. Tu papildysiu, tų savybių yra labai daug, tačiau viena yra pagrindinė tai, kad kriminalinės policijos detektyvo pareigūno darbas uždarius kabineto duris nesibaiga. Jisai trunka visą parą.
jis trunka praktiškai be sustojimų. Todėl tai yra, iš tikrųjų, kaip Dėlis sakė, ko gero įgimtos savybės ir jeigu tu šito neperneši, tai realiai niekur nesigaus. Kristina dar klausia, kaip aš pailsiu nuo tokių temų, gal kažkaip visiškai netikėtai pravedini galvą. Šiaip, jeigu taip atvirai, tai žinokit, nuo pirmadienio iki penktadienio tai dirbu net iki 10-11 valandos vakaro. Aš sėdžiu pasijungęs telefonus, kompiuterius, na, tiesiog trumpai papasakosiu, kokie buvo paskutinės mano savaitės. Aš organizavau šitos knygos pristatymą, visiškai vienas absoliučiai, be jokių talkininkų. Tuo pat metu mes baigėme kurti video epizodą Patreonam, kurį artimiausiu metu išgirs ir pamatys publiką, tai apie biržų karvelius. Trečią temą mes bandom lipdyti dabar dar temą apie Klaipėdos nusikalstamą pasaulį, Palangos nusikalstamą pasaulį. Ir dar ketvirtą temą dar derinam susitikimus dėl istorijų kituose mažesniuose Lietuvos miesteliuose. Tai vat yra tokios temos, jūs įsivaizduokit, vienu metu tu turi koordinuoti keletą temų. Taip nėra, kad knygą aš išleidau, sėdžiu fotelį, rūkau cigarą, geriu konjaką arba brandy ir laukiu, kad man birėtų pinigai iš dangaus. Deja, taip tikrai nėra, aš labai daug dirbu, kaip jau ir minėjau šio susitikimo pradžioje. Ir nes man tai patinka, aš netgi kartais nejaučiu, kad aš dirbu, nes aš galvoju, kad tiesiog aš taip gyvenu, man įdomu. Kol kas aš turiu tą tokį, kaip sakau, kaifą, draivą, kuris mane veža ir aš tiesiog darau tai, kas man atrodo iš vidaus fainai, o labiausiai tai smagu matyti jūsų laimingus veidus ir vat rankose turinčius knygas ir po to, kai jas pasirašinėjau. Tai man yra didžiausias malonumas, įvertinimas. Taigi labai tikrai ačiū jums visiems, dėkoju šio vakaro pašnekovams šalia manęs. Ir kalėdos lygiai už mėnesio, šiandien yra lapkričio 25 diena, taigi pasidovanokite sau, savo žmonėmis, savo artimiausiams, mylimiausiams mano naujausia knyga, tai yra Kamuolinė prie bausmės linijos. Nepamirškit mane sekti Facebook'e, Instagram'e, Patreon'ose, Delfi Plus ir visur kitur. Kiek galėsiu, tiek papasakosiu, atsakysiu ir laikykitės ir gerų artėjančių švenčių. Ačiū Jums!